Tai sveiki visi, šiandien toliau tęsim neredaguotą pokalbius ir šiandien bus labai įdomus epizodas, nes kalbėsim apie pakankamai rimtą geopolitinę galę Europos pašonėje. Kalbėsim apie Turkiją ir tą progą pasikvietėm istoriką, buvusi VSD, kaip čia pavadint, vadovą vieno iš skyrių, Imantą Milijaną. Sveiki, Imantai. Labą dieną. Tai... Klausimų atėjo, kaip sakiau, krūvos. Žmonės kažkaip, matyt, Turkija susidomėjo, bet aišku, iki klausimų mes daisim, matyt, vis tiek yra kažkokios istorinės aplinkybės, kurios daro Turkiją Turkiją. Ir čia, matyt, reikėtų jūsų komentarų, tai pradėkim nuo pradžių. Kas ta Turkija, kaip jinai atsirado žemėlapyje ir kas jinai dabar? Galima sakyti, kad mūsų dominančiame regione net dvi didžiulės valstybės, galybės tuometinės, buvo pirmtekės Turkijos. Tai pirmiausia Bizantijos imperija, beveik idealiai teritorija didžiausio išplėtimo, reiškia Bizantijos imperijos ir Osmanų imperijos daugelio atveju sutampa. Ir tam tikra prasme Arabų kalifatas. Tai galima sakyti, kad Turkija, kaip nauja jėga, kaip iš Vidurinės Azijos atėję užkariautojai, kurie sėkmingai įsikūrė šitose plotose, paveldėjo ir tą geopolitinę, kaip čia pasakiusi, reikšmę to ankstesnių imperijų. Turkai pagal kalbą priklauso tiurkų kalbiniai grupiai, kurie priklauso labai daug tautų, nuo pačių turkų vakaruose iki jakutų šiaurės rytuose. Tai yra labai skirtingos tautos, skirtingų rasių atstovai, skirtingų tikėjimų, tačiau nei viena iš jų žmonijos istorijoje nesuvaidino tokio vaidmens, ypač viduramžiais, kaip Turkija. Jūs paminėjote, kad jinai yra šalia Europos. Aš drįščiau manyti, kad Turkija yra Europoje, net ir nebūdama Europos Sąjungos narė. Mentalitetas turkų smarkiai skiriasi nuo mentaliteto arabų tautų arba nuo Pakistano ir net Irano gyventojų. Vis dėlto tos pastangos, kurios buvo dedomos ir paskutiniųjų Osmanų imperijos valdovų, stengiantis perimti viską, kas naudinga iš Europos, o ypatingai Mustafos Kemalio Atatürko reformos, pavertė Turkiją bent jau nemažesnę Europą negu stačiatikiškos Balkanų šalis arba didžioji dalis, įskyros Baltijos šalis, buvusios Sovietijos valstybių. Ta prasme, Turkija kartu su Kipru ir trim pietų Kaukazo valstybėm, sakyčiau, tai yra rytinis Europos pakraštys. Nu, geografiškai nepriklauso, matyti, bet čia vėlgi jau atskiri niuansai, kodėl geografiškai nepriklauso. Tai dėl to ir tokia yra, matyt, suformavus nuomonė. Bet va čia įdomu, paminėjot faktą. Tai galima daryti tokią prielaidą, kad, tarkim, Turkija, lyginant, nežinau, su Ukraina, yra, tuosme, daugiau Europa negu,